Tik tai poroje treniruočiau, tačiau palieka neblogą įspūdį. Danielis Amigo! Tris puntos iš karto nuo rungtynių pradžios. Stebinantis epizodas. Danielis Amigo tikrai nėra dažnai iš toli atakuojantis krepšininkas. Beveik visai nemeta iš trijų taškų. Nulis iš nulio šiame sezone. Pirmasis mestas ir pirmasis pataikytas tritaškis. Taip, kalbėjai apie tritaškius, tai Petrilevičius šį sezoną bando kuo dažniau mesti iš toli, bet nelabai jam sekasi, yra įmetęs vieną tritaškį iš 18 bandymų šį sezoną. O apsikirpęs ir apsiskutęs atsinaujinęs Edgaras Žilionis, na, gal ir į naudą išeis, ne? Taip, galbūt aerodinamiškesnė šukuosena leis grįžti į tas aukštumas, kuriuose būdamas atvyko į Pasvalį. Edgaras Žilionis, pirmi keliai. Praėjusį sezoną, Krofordas dabar krapšto, Lekūnui kamuolį iš rankų, tai Krofordas guodėsi, na, kad čia jam truputį liūdna, šalta, na ir po to pokalbio jo žaidimas tikrai labai pagerėjo. Nežinai, galbūt ir gerėjanti temperatūra lemia tokį pokytį. Dabar jau plus 8 šiandien, tai žiūrėk, ir Brantas Krofordas. Krofordas. Na, taip, žinoma, ir Vaido Kariniausko trauma prideda. Tiek minučių, tiek metimų Bryantui Krofordui. Čia kamuolį buvo priploja prie lentos dugno krepšininkai, tačiau... Čia Pukaitis nepašokęs, ten bandė atkovoti graibė kamuolį. Čia jokinga situacija, žiūrim. Išties kurio... Kurioziška situacija. Nekasdieniškas net kadras. Net per laikraščio story nepašoko Juventus centras. Kad šiuo atveju beveik ir nebuvo ko. Ta, po 85 taškus net praleidžia Utenos ekipa ir tai yra tik 8 rezultatas lygoje. Bet aišku, turi daug kitų riebių pliusų šį komandą. Jie Vaitkus turėjo problemų su klubu. Įdomu tai, kad vienas gydytojas sako, jog Vaitkus negali rinktyniauti, kitų du medikai sako, kad gali žaisti. Tikrai gera atkarpa nuo baudų metimo linijos. Čia ir vėl abudu švarūs metimai. Gal su štanga nebedirba prieš rungtynės Amigo? Gali būt, gali būt. Kaip viskas atrodys, mes pamatysime jau neužilgo, o Danielis Amigo. Žiemos miegu tikrai neužmygo. Kovo 14-ąją dar du jo taškai. Dėlį atmestas kamuolys Lekūnui. Gražiai judesyje pagauna varžovą Lekūnas. Ties klaidos ribo Pasvalys, bet Danielis Amigo. Čia atrodo, kad krepšinio dievų atsiųstos piktosios dvasios išmušė kamuolį iš rankų Tomui Lekūnui. Pieno žvaigždžių grėtinė atrodo buvo ištemptas kamuolys ir išsprūdo iš rankų. Gecevičio. Geras perdavimas ir pražanga prieš Šulskį. Vos Gyčio Viliaus arbitro nenuskynė Juventus polės. Atrodo pieno žvaigždės, dabar klysta Čepukaitis dviese prieš vieną. Ojojoj, Tomas Lekūnas. Net Stevenas Heini griebėsi už galvos. Kaip mes sugebėjom trise prieš vieną padaryti varžovų darbą už juos. Norėjo sužaisti gražiai Tomas Lekūnas. Kaip pasijuto visų žvaigždžių rungtynėse pieno žvaigždžių polės ir tupdo jį ant suolo Gediminas Petrauskas atvesti šiek tiek. Gecevičius. Čia Petrilevičius vos ne karate judesiais stengiasi sutrukdyti varžovui atlikti geidžiamą perdavimą ir Pasvalio pieno žvaigždės apsigina šios atakos metu. Tačiau kaip slysta... Jau net neslysta, jau išslydo, nuriedėjo ir pakrito po stalu rungtynių kontrolė iš Pasvalio pieno žvaigždžių rankų. Ir mažai vilčių pieno žvaigždėms kovoti dėl pergalės ir išplaukti pieno puta šiose rungtynėse. Martynas Gecevičių, Gintautas Matulis beje tose tavo minėtose rungtynėse su Klaipėdos Neptūnu pataikė 4 tritaškius iš 6 ir pataikė 4 tritaškius pirmą kartą savo BCF LKL karjeroje per daugiau negu 200 rungtynių. Tai buvo tik per apšilimą tiek įmetęs. Taip, o dabar atradinėja save kaip snaiperis, sulaukęs 34. Čia Kupšas ramiai nusijama kamulį savo, pražanga Giants į Manigą. Pasistiebęs graibo kamulį Mindaugas Kupšas. O ką šokti, jeigu varžovai visą galvą žemesni? Taip, atrodo, jog tiesiog galėtų stovėti iškėlęs kamulį į orą ir kaip prieš mažesnį brolį. Tokiu būdu. Čia kaip vyresnių klasių mokinys, kaip 12-tokas prieš 7-tokas dabar atrodė Mindaugas Kupšas.
Čia Amigo. Ne, buvo kontaktas, kontaktas į kūnų. Pražanga, manau, tikrai buvo. O čia... Matulis. Ėjo aiškintis, na, nelabai draugiškai Danielis Amigo aiškintis su Bryantu Crawfordu. Nors pavardė išvertus iš ispanų kalbos taip. Reiškia draugas, bet nelabai čia draugiškai elgėsi ir techninė pražanga ir jo pasirodymas baigtas.